svarbios kiekvienos rungtynės. Aišku, kad rytoj teks daryti daug keitimų. Rotacija turi būti, kadangi žaidėjai tikrai daug, atidavė daug jėgų paskutinėse rungtynėse. Ir mes turime užtektinai ilgą solelį. Ir rytoj mes išbandysime naujus žaidėjus. Aš manau, kad čia bus puikiai proga pademonstruoti savo sugebėjimus. Visų pirma, yra mūsų susitarimų įgyvendimas, kaip mes norime konstruoti atakas, kaip mes norime išeiti į ataką, atidaryti varžovų erdves. Ir principai tie patys, bus keletas keitimų, tačiau mūsų principai išlieka ir mes jūs norime toliau šlifuoti. Tai buvo šiek tiek tokių problemų su nugara. Nuo to, kad dažnai keičiam, kaip pasakyti, rungtynių dangą, tai sintetika, tai natūrali žolė. Ir kokybė, sakyčiau, kartais būna nelabai gera. Ir nuo to pajutau skausmus nugaroje. Ir negalėjau šiek tiek laiko treniruotis, praleidau šiek tiek. Ir bet dabar gerai jaučiuos. Daktarai pastatė ant kojų labai greitai. Dabar puikiai jaučiuos ir pasiruošę žaisti. Aišku, analizuojam ir savo žaidimą, ir priešininko žaidimą. Bet šiuo metu labai daug rungtynių, kas 3 dienas, tai treniruotis fiziškai tiesiog nėra laiko. Galvasi, kad rungtynės ant rungtynių. Ir daugiau laiko skiriam kaip tik teorijai, analizuojant savo klaidas, analizuojant priešininką. Ir stengiamės vėlgi vienodai ir savo žaidimą gerinti, taip pat ir žiūrėti, ką gali priešininkas. Tikrai labai įdomu, tikrai puikiai žinom, kad tikrai galinga komanda, turi labai gerų žaidėjų. Ir čia, manau, čia kiekvienam labai didelė patirtis sužaisti prieš tokią komandą ir mes tikrai labai rimtai ruošiamės šitam rungtynėm. Kai žaidi su prieš komandą, kurią matysi po savaitę žaidžiančio pasaulio čempionate, gali įsivaizduoti, kaip ir pats atrodytume tam pasaulio čempionate. Aišku, kad tai yra puikus sparingas ir puikiai patirtis mums visiems.